Sveiki visi, šiandien esu prie upės ir bandysiu šiandien atsidaryti su dugninė. Tai vat, pasirašėm jaukus, užsimetam ir bandysim šiandien gaudyti. Šventinis savaitgalis, Velykos, mainosi oras čia. Tai lyja, tai saulė, tai vėl nežino kas darosi, tai va taip, nežinau. Pabandysim pasidėti su dugninė, pagaudyti. Stambių šapalų galbūt. Smulkmės negaudysiu. Labai tik pasižiūrėjau. Neturiu pavadėlių. Ploniausias pavadėlis 0,18. Tai taikysim į didelę žuvį. Didelį šapalą, didelę meknę. Jeigu atplauks, tai atplauks. Tokia žvyba bus, na, vabank. Arba yra, arba nėra. Tai va, nu ką, maišom jaukus. Ir bandysim užsimest. Naudosiu tokią kombinaciją. Turiu žemelės čia kokį, nežinau, kilogramas gal. Nepersijota. Tokia puri. Daugiau mažiau su jais. Turiu VDA karšinį jauką. Kilogramą. Dar tokio turiu, dar panašaus VDA, bet aš manau, kad čia pradžiai užteks. Kukurūzų pasismulkinsim su smulkekliu ir gaudysim ant kukurūzų paruoštų specialių receptų. Vasarą aš ant tokių kukurūzų gaudau lynus. Nežinau, galbūt šapalai irgi ant jų kips. O receptas, kam įdomu, tai labai paprastas. Tiesiog kukurūzai nuo burbuolės nuraškyti su medum. Mato, dar yra tokie sulipę, kaip kirmelės. Labai patogu ant plauko sistemas užkabinti tokį dalyką. Ir daug geriau laikos nei va šitie konservuoti. Tai va, susimaišom jaukus ir pradėsim žvybą. 2 kg iš tikrųjų pasiėmė jaukų iš Norfas. Dabar jam akcija. Tai 2,9 už kilogramą. Kaip VDA jaukų visai neblogai. Nežinau, ar šia veiks, neveiks. Bet labai tingėjau važiuoti į parduotuvę žvybos. Kažko daugiau pasiimti. Vis gerai. Realiai taktika bus tokia, kad tik prisikviesti žuvį ir ją nepamaitinti, o tiesiog sudominti kvapu. Kvapu ir netgi vat šitos kukurūzus pasismulkinsiu, kad realiai net nebūtų ką pavalgyti. Šmiki, šmaki. Šitą vietą, šitą taip. Buvau sliekų prisikasęs, bet sakau, specialiai irgi nepasėmė. Nes neturiu pavadėlių, o dabar kadangi Velykos, nieks nedirba. Tokia bus substancija. Klijuojasi puikiai, sakyčiau. Gerai, leisim pabrinkti. Šitam visam ūkiui sutvarkysim šiukšlyną ir pasiruošim meškeris. Putas plaukė. Sistema paruošta. Ir mes va ten į duobę. Kažkur ten duobė yra. Kabliukas, kaip minėjau, nemažas. Plauko sistemą pasidariau. Versim kukurūzus. Ir ką. Pradžiai 30 gramų. Šeriklo. Nepasėmė laikrodžio permetimams. Tiksliems, tai maždaug. Atsibosta laukti, permetė. Pradžiai
trys kukuruziukai. Pirmas metimas. Kaip taisyklė būna dievui langus. Metras kažkur pavadys. Toli nemėsiu. Realiai į vagą. Ten pamendžiuliu. Hulip. Srovė gan nemažu. Manau, jeigu kips, tai pamatysim. Kažkas daužo. Gačiausiai smulkmė. Pasikeičiau šeriklą, vienas mano mėgstamiausių šeriklų, Expert, 40 gramų į 30 ir jin daugiau, na, tokia atviresnė, be sparnelių. Kas nežinojo, tai sparneliai yra skirti iškelti nuo brofkės šeriklą, kad greičiau pasikeltų. Tik biškelį kilstilėti ir iškart sklendžia į paviršį, jeigu kokį upį ar dar kur, nežiūrė. Jeigu labai statė brofkė, tai kartais padeda iškelti per žolės. Tai va, gerai, užsiprombuojam ir pirmin. Pašras, kadangi su žeme maišytas, gavosi toks blemba tikrai lipšnus ir dar tie kukurūzai tokie lipšnus. Medaus pridėta, visokia. Tai gerai, slimpa. Žuoviai atokaitoj sėdžiu. Saulutė šyla pavasarinė. Ledas. Vėjas taip nelabai užpučia. Atrodo, galėtum sėdėti ir sėdėti. Su vienu džemperiu ir maikė. Gerai. Šiandien pranešė kažkur plus 15 net. Protarpiais palis, tai. Iš ryto gavom lietaus čia. Da per lietų ir išvažiavau, bet galvoju, sakau, ai, Velykas, ką aš sėdės prie stalo. Sušlapsiu, sušalsiu, parvažiuosiu. Tai va, išvariau vabank. Nu. Kažkas bombarduoja. Mažas kojas kokius. Kažkas vyksta, bet... Tiek kablys, tiek masalas milžiniškas. Tai jeigu šapalas bus tik kals normaliai, visi kiti špingalėti, tai va čia taip per nervus gros šiandien visą dieną.
kvepuojam. Šiandien tai net neklipsau. Meškerės lemia kokie 10-15 metrų mėtyti. Tai jokio tolko iš to klipsau. Tiesiai tą pačią vietą. Nekimba varna, šaudu. Nu va, baiginėjai savo žuklę. Keli rimtesni patampimai ir viskas. Ir viskas, ką žinau, sušaliau. Dar net taip šilta sėdėt. Nieko nepagavau ir važiuosiu namo. Tai va. Tokios tokelės. Vieną pavadėlį nutraukiau. Ir daugiau viskas. Nešo šiek tiek žolę. Smulkmės galima pagauti. Daužė tenais. Ten kokio, nežinau, slieko arba dziko, tai pritrauktum tų kilbukų. Bet, sakiau, šiandien tokia žvybo vabank. Arba didelė žuvis viena, dvi, arba nieko. Tai va, tai greičiausiai bus nieko šitam kartui. Ir ką, ir kitą savaitgalį greičiausiai varysiu upėtakiu. Tai va. Arba bent jau planuosiu upėtakį. Tai va taip. Tai va, tiek šiam kartui. Ačiū žiūrėjusiems ir susitiksime kitame video. Iki.